Tai va, tai tokia šiek tiek prieš istorija, kad fotografuoju gal apie 12 metų su skaitmena ir galbūt biškį ilgiau, kai pradėjau bandyti kažką fotografuoti su juosta. Ir kai nežinai, ką darai, tai rezultatas gaunasi ne kažką ir man labai greitai ūpas dingo, nes nu, neišeidavo nieko. Tai vat, po 12 metų, kai išmokau jau ką daryti ir kaip eksponuoti, padarau, grįžau vėl atgal prie juostos. Ir pasiėmiau savo seną Zenitą kartu, buvo labai smagu, gavosi labai smagus tokie tie vat, juostiniai, analoginiai kadrai. Ir po to man vėl užėjo tas toksai noras tyrinėti, žiūrėti, nes čia vis tiek jau per 12 metų su tais skaitmeniniais, be veidrodiniais, jau neaišku, kur ten žinai, kur tu nemokiu, viską jau kiaurai žinai. Tai čia buvo kažkas tokio naujo ir nematyto, ir aš turėjau ten iš senų laikų, tai iš močiutės Zorkį likusią, iš tėčio Zenitą. Ar draugė atidavė smeną, tai kaip ir čia kitokį autoparką jau turėjau, bet prieš metus blusiukę radau va tokį daiktą. Prašau, pasikraukit. Jas, kraunasi. Tai va, tai jis man kainavo gal 18 eurų po derybų. Kaip aš paskui išsiaiškinau, čia buvo 6 metų Agfa Billy fotoaparatas ir aš jį pirkau grinai kaip dekoracija svetainai, kai kažkada lentyną pasidarys su fotoaparatais, bet kai pradėjau knistis ir žaisti su juosto, man pasidarė labai įdomu, nes šitas yra vidutinio formato ir aš pažiūrėjau, kiek tokie fotoaparatai kainuoja intike ir galvojau, blin, čia yra 18 eurų, jeigu jis yra restauruot ir jis man veiks, bus super, o jeigu aš jį galutinai sugadinsiu, tai nieko iš esmės neprarasiu. Tai mano tikslas pastarųjų porą mėnesių buvo išsiaiškint, kas jam yra negerai ir kaip su juo toliau dar. Tai mano repairo viso principas buvo dėja sugadint dar blogiau ir tada ieškot, kaip tai pataisyti. Aš nejau į internetą iš karto ieškot kažkokio atsakymo ar išvalgų, nes supratau, kad čia yra ganėtinis senas fotoaparatas, dumplinis dar prie visko, tai kažkaip man pradžioje šovė mintis, ai pabandysiu, gal išėjus. Va, tai vienas iš pirmų dalykų, kas jam buvo negerai, jam nesisuko fokusavimo žiedukas. Prašau pasikraukit. Jo, vienos nuotraukos šiandien bus. Tai fokusavimo žiedukas neveikia ir bendrom pastangom aš sugebėjau rast video trumpą, kuris paaiškina, kaip išsiema tas lėšiukas iš panašaus tipo dumplinio fotoaparato. Tai mes su Giedrium per pusę jį vis dėlto per jėgą ten išsukom. Ir kaip aš galvojau, čia, aha, Victoris, Mayan, čia viskas paprasta, dar pravaliau biškį susiūlų ten tokio žalio snarglio, nes kaip supratau, šitie fotoaparatai linkė po tiek metų ten tas tepalas, kur yra lešiais, tiesiog užsicementuoja. Tai aš galvojau, kad jau čia viskas pasiekiau, viską išsiaiškinau, fokusavimas man sukosi, aš nuvariau į fotofoto, išleidau daug pinigų ant juostų, bet įsidėjau pačią pigiausią, bandom. Jo, tai va, tai nuotraukų ir nesikrauna, ten buvo kelios nuotraukos, juostos, pavyzdžiui, ką aš nusipirkau. Tai galiausiai išnaudojau patį pirmą Ilford HP 5. Mano mintis buvo, kad, nu, gerai, tai jeigu net ten kažkas normaliai ir neveikia ir nefokusuoja, čia yra pigi juosta ir pasimatijas, ir mes varėm labai gražų parką. Tai galvojau, jeigu iš arti gal man ir nefokusuoja, tai panoraminiai kadrai viskas puikiai suveiks. Nu, logika. Nes kaip ir kai surinkinėjau tą objektyvuką atgal, čia atsuksiu atgal, kitaip jau surinkt būtų buvus, nu, neįmanoma, yra tiesiog vienas būdas, kaip ten tas fokusavimo žiedukas sėda. Tai man atrodo, to turėtų pakakti. Tačiau, kai aš gavau iš labos nuotraukos atgal, paaiškėjo, kad visos jos išsiliejusios, aš nieko negaliu sakyti, man jos ir tokios yra gražios, bet čia yra toli, tikrai toli nuo bent kažkokio standarto. Fokuso nėra ir tuo pačiu dar ir šviesa iš kažkur sunkiasi. Tai dumplis mano buvo su skylėm, ko aš irgi kažkaip neįvertinau pradžiai. Tai pirmų reikalų Giedrius man atvežė, kai važiavo pro šalį gasket šito silikono, kuris ten temperatūrai ir viskam yra atsparus, jis puikiai man užsandarino visas skylės. Aš sėdėjau su šibintuvėliu tiesiog šviežiau iš visų įmanomų kampų, tepiau. Iš ryto atliekamą silikoną nuiminėdavau, tada vėl tepiau. Ir dėja, čia buvo tas procesas, kuriam aš nuotraukų labai daug nedariau, nes aplamai su šito fotoaparato galvojau, ai, nusugadinsiu, nieko man čia neišeis, tai progres nuotraukų kažkaip gavosi mažiau negu tikėjausi. Tada sekanti pakopa buvo išsiaiškinti, kasgi vis dėlto negerai su mano fokusu. Tai pagal interneto ten patarimus žmonės sakė, tai va, nusipirk čia frosted glass, yra toks stiklas iš vienos pusės matinis, kuris naudoja žmonės tam fokusui nustatyti, ar tipo fokusuoja ar ne. Aš kadangi nelabai nei turėjau nei noro, nei pinigų ieškoti to stiklo, aš pažiūrėjau AliExpress'e gabaliukai po 30 eurų vaikšto. Tai aš padariau tokį visiškai goblinišką versiją, aš pasiėmiau kepimo popierų,
priklyvaus į sulipneškę ir čia šito nuotraukų nesimato, bet iš tikrųjų aš užsidengdavau tiesiog su rankšluosčiu tą galvą ir fotoaparato visą galą, tam, kad tik tai lėšiukas žiūrėtų į šviesą ir bandžiau pagal tai sužiūrėti, ar man fokusuoja ir akurat. Į begalybę nefokusavo visiškai, bet užtat gėlės metro atstumu ar ten Giedrius mašiną mačiau puikiai. Tai iš tikrųjų taip kažkaip pasižaidus supratau, kad mano tas fokusavimas iš tikrųjų išsuka ir įsuka lęšį atgal, o iš tikrųjų ta detalė jinai pati iš savęs nejuda. Tuoj parodysiu. Tai va, gal šitą nuotrauką, aš nežinau, aš čia bandžiau skirtingai parodyt, jinai yra iš dviejų dalių. Yra juoda dalis ir ruda dalis. Ir kadangi tarp jų po pirmo atsukimo buvo atsiradus tokio žalio, kaip sakiau, snarglio, tai man kilo įtarimas, kad vis dėlto ten tarp jų yra kažkoks tarpas ir čia, ko gero, yra ta dalis, kuri turėtų sukiotis, o ne tas išorinis raiktas. Tai aš bandžiau sukt, nieko man neatsisuko. Giedrius įsikabino su cangiam, nubrožino man juodus dažus, bet irgi nieko neatsuko. Ir tada prasidėjo, ko gero, va, didžiausia šita projekto dalis, kur buvo, aš sugadinau nepataisomai, and then magic happened. Tai aš sėdėjau, jau mes jau tada pradėjom dirbti iš namų ir iš serijos, kur darbo daug, bet labai nenoriu, ką čia dar nuveikus, tai aš mirkiau tą lėšiuką į skirtingus kyšius pakartotinai, nes jeigu pažiūrėt intikę, matosi labai daug visokių idėjų ir minčių, ten kažką sako į spiritą mirkyt, kažką sako į karštą vandenį, kažką sako į šaldiklį įkėšt. Ten visų įmanomų variantų, tai mano atveju buvo tiesiog wash, rinse, repeat. Tai čia va, matosi, koks buvo visas kokteilių vakarėlis, kaip pasikraus. Va, per patį vidurį stovi žiūlas. VD40, chip ripoff ir spiritas. Tai vienu iš šitų maudimų metu aš mirkiau lėšiuką į karštą vandenį ir va, ten kairiai viršui matosi, aš pasidariau kataraktą. Nes iš kažkur vis dėlto leido, vadinasi, garą tarptų lėšiukų ir mano mintis buvo, aha, tai jeigu ten prasiskverbia garai, vadinasi, kažkur turėtų būti oro tarpas, pro oro tarpą, vadinasi, jeigu jį pakankamai knis, tai jis man turėtų galiausiai atšokti. Tai jo, kaip mano draugas sako, tas žibulas jam taisė absoliučiai viską, bet poro lašelių, mano atveju buvo tiesiog paimtas taparikas ir užmirkyti viskas į žibulą, nes poro lašelių jau ten nebūtų padėję. Nuotraukoje apačioje kairiai tam mėlinam bliudelį nelabai matosi, bet ten jau buvo ledo kubeliai, nes aš jau tiesiog sakau viskas, man jau čia niekaip neišeina, aš baigiu prarast viltį, mane ta garai tarp stiklo labai erzino, aš galvoju, nu gerai, mes sugadinom metalinę dalį, ten sengiam, bet kad tarp stiklų vanduo, tai sėdi, tai čia iš viso yra tu apgailėtina. Jo, ir galiausiai ten po pusvalandžio knisimosi ir pritrintų pirštų, man galiausiai jisai atsisuko. Kaip matot, jau ten apačio rankui laikau dvi dalis, tai iš jo išlindo dar labiau daugiau to žalio tepalo seno. Jis visas buvo išvalytas, iš naujo gražiai suteptas ir jau dabar jau tikrai labai gražiai sukosi. Tai dabar jau pasimokinau ir padariau fokusavimo skryną tokį improvizuotą vieną iš lipneškės, kuri iš savęs yra tokia pusiaumatinė. Tai kaip matot, lempa pradėjo fokusuotis puikiai ir nebuvo jau vieno metro atstumo. Ir tada aš nešiau į lauką, išbandžiau visokius skirtingus variantus. Tai gan neblogai man čia vis tikrųjų viskas sekėsi. Dabar jau antros juostelės aš nuotraukų nedariau, nes pagalvojau pirmą kartą, va, ten taip džiugavau, kad va, pataisiau ir man nieko neišėjo. Tai kol antros neišryškinsiu ir nepamatysiu, kad ten karočiai kažkas gavosi, tai nieko ir nerodysiu. Tai nes šiuo metu aš ją kaip tik išfotkinau, bet dar nespėjau nusiųsti labą, tai nežinau, kas man ten gavosi, bet labai viliuosi, kad bent kažkas. Ja, o iš šito viso knysimosi, googlinimo, bandymo išsiaiškint, kas čia negerai, kas su juo yra, kur žiūrėti ir taip toliau, ypač kai tokia sena technika, referensų nėra labai daug. Tai aš galvojau, pasidarysiu tokį iš vis video, ten iš viršaus nusifilmuosiu, papasakosiu, ką čia kaip dariau, nes tik tai vieną video kažkur į tiemą radau iš tikrųjų kaip šitą taisyti. Va, bet pagavau kablį, man labai patiko, čia tokia irgi meditacija savotiška gaunasi, kai turi visiškai susifokusuoti tai, ką darai. Ir nors čia yra labai paprastas, iš tikrųjų principas tik atrodo labai įspūdingai, ten visi, nu toks yra conversation starter, kai bandai su tokiu fotoaparatu ant stovo kokiam nacionaliniam parke stovi ir visi praeina ten pasiklauso, o čia tipo senas, nu, jo senas. Tai va, tai dabar sekantis mano, va sekantį pakopą jau pradėjau knistas. Įsigijau Kyjev 60, nes norėjau dar kažko vidutinio formato ir vienas mano pažįstamas sakė, o tai va, galėjai nusipirkti iš manęs. Tai čia yra work in progress, tuoj persijungsiu į kamerą, parodysiu šitą plytą, for the lack of better description gyvai.
Tai pas jį yra blogai, kad jo užuolaidėlė vienai nevaikšto ir man toks jausmas, kad jis yra kritas, tai galbūt viduje dar kažkokių gedimų atrasiu. Bet kol kas, pataisiau, kad lešės pas jį irgi nevaikščiau diafragmą, tai perinkau ten detalės. Pasirodo, nieko ten kritinių nebuvo, reikės tik truputų, kad dar pravalyti nuo grybo, tai nusipirkau visko, ko tam reikia ir turėtų jis man veikti. Ir jeigu net ir neišėjęs man patį kyvą pataisyti ant šito lešio yra perėjimas ant skaitmenos, nu, turėsiu savo dar vieną seną manual focus senovinį lešiuką. Tai va, tai kievas iš tikrųjų, kai sakau, yra plyta, tai jis yra va tokio dydžio. Jis atsidaro pas jį fokusavimo dėžutę ir va pro čia reikia žiūrėti. Tai jeigu aš jį dabar užmesiu, turėtų matytis. Arba nieko čia nesimatys iš tikrųjų, ne, iš kameros. Tai jame čia vidu nusileidžia veidrodukas ir tada čia pasimato vaizdas, bet čia yra būdas, kaip irgi veidrodukai vidu, toks yra palinkimas ir galima kaip įprastą fotoaparatą fokusuoti pro šitą langelį. Man čia jisai labai yra įdomus eksponatas, tai tikiuosi, kad kažkas iš čia gero iš jo ir išėjus. O ką pataisiau, tai va šitą daiktą. Čia atsukti. Nesimato, ko gero, ne? Va, matosi diafragma, kad vaikšto. Tai va, tai tiek iš mano pusės. Ačiū uždėmesi.